Mano vardas Aivaras Požaitis ir sveiki atvykę į mano YouTube kanalą. Čia aš dalinuosi savo kūrybą, audio knygom, novelėm ir panašiai. Ir kai tik šitam video norėjau pakalbėti apie licenzijas ir mano darbų panaudojimą. Aš kiekvienam atskiram video nepriminėsiu, todėl pakabinu šį vaizdo įrašą ant savo kanalo. Mano darbus esančius šiame kanale leidžiama kopijuoti ir platinti bet kokiamis priemonėmis ir formatais, bet kokiais tikslais, net ir komerciniais. Leidžiama darbus saugoti paieškos sistemose bei išankstinio mano sutikimo rašytinių kažkokių dokumentų šiomis sąlygomis. Privalote nurodyti autorystę. Galite tai daryti bet kokiu protingumo kriterijus atitinkančiu būdu, tačiau ne tokiu būdu, kuris sudarytų įspūdį, kad aš pritariu jūsų veiksmams arba tam, kai panaudojate kūrybinį objektą. Jokių išvestinių kūrinių. Čia ne visai tikslus apibrėžimas, nes pagal apibrėžimą mano darbus leidžiama perdaryti. Tai yra kurti filmus, spektaklius, semtis įkvėpimo ir panašiai, bet neleidžiama paties teksto modifikuoti ir daryti jo pakeitimų. Ir aš kaip autorius negaliu atšaukti šių teisių ir laisvių, jei jūs laikysitės visų licenzijos sąlygų. Daugiau apie licenzijas galite paskaityti Creative Commons puslapyje arba aprašyme. Viso.